Seimui pateiktas kitų metų biudžeto projektas. Finansų ministrė Gintarė Skaistė sako, kad biudžetas bus kaip skydas visuomeniai. Bet jei jau įvedamas planas skydas, reiškia reikalai gal nėra tokie geri. Ne, galim kalbėti drąsiai. Šiandien aš be apsaugos, tai tikrai... Panelė Čmilytė! Ponė Nilsen! Niekur nepabėgsite, aš jau 70 metų einu kojon su pasauliu ir nei per žingsnį neatsilieku. Atleiskite, pagalvau, kad čia vėl ta pikta teta iš šeimų maršo mane persiekė, kaip kad vasara Palangoje. Nebijokit. Žinot, jeigu atvirai pasakysiu šeimų maršui, aš nepritariu biškelį. Žinot, padusau prisėsiu, va. Šeimininiai picai pritariu. Prieš šeimininius konfliktus, žiūrėkit, nieko prieš netariu. Žinot, mėgstu, ne tik mėgstu šeimininius triusikus, bet juos ir nešioju. Bet aš šeimų maršui nepritariu. Visada sakiau ir sakysiu, kad tegul geriau marširuoja mažrūtės. Na, tai kuo galiu padėti? Aš, žinote, Čmilytė, dėl biudžeto noriu pasikalbėti. Taip, vakar Seimas gavo. Prašom. Biudžetas atrodo neblogai, daug skaičių prirašyta, skirtingom spalvom, na, kas supranta, tai sakė, kad viskas ten gerai. Ir senatvės pensija auks. Aha, nu, žinot, varčiau aš tą jūsų biudžetą atidžiai, yra viena problemytė ir nemaža, deficito per mažai. Beveik 5%, mes negalime daryti didesnio. Paklausykit jūs manęs. Nu, deficitas, at būtent šito dabar valstybei ir reikia. Aš gyvenau deficito laikais. Nu, žinot, aš jums pasakysiu atvirai, šitaip gerai niekad nesu dar gyvenus. Gerai gyvenote deficito laikais? Tai jo, ašgi prekyboj dirbau, vyktate, daržuvių krautuvėje. Vaikeliukai, kaip gerai tada gyvenam, jeigu žinai, bananų atveždavo, tai mes net nereklamuodavom, net nesudėdavom į lentyną, žinau, per akimirką išpirkdavo. Už 5 kartus didesnė, aišku, kaina. Palaukit, o ko čia dėtas Lietuvos biudžetas ir bananai? Nu, aš jum aiškinu, viešpatė, jūs gysilavinė žmogus. Nu, girdėkit, koks geras dalykas yra deficitas. Žiūrėkit, aišku, deficito laikais aš ir sekciją baldus nusipirkau ir kilimą. Taip, kad nebijokite jūs šito deficito. Tiesa, paskui šitą miliciją truputėlį mane ten suodė, kad prekiauju iš po prekystalio, kai vienam komisarui aš bananų nepardaviau. Na, už to dabar bananų galima nusipirkti be vargo. Ačiū, viso geriausio. Sėdėk! Aš po to, žinokite, dirbau mėsų skyriui. Aha, jūs dar istorijos nepabaigėte, atsiprašau labai. Prašom, kokia mandagi. Ne bananų, bet geros išpjuvos vis tiek daugiau kas norėjo. Gyvenimas, pasakysiu, buvo tiesiog, nu, nepablogėjęs. Todėl kartuoju, jeigu yra deficitas, tai bus, žiūrėkit, ir gerovė. Na, manau, kad mes liksime prie dabartinio deficito. Ačiū Jums ir viso geriausio. Sėdėk! O po to, žinokite, Seimo pirmininkė, man teko pereiti dirbti į knygyną. Tai istorija dar tęsiasi, supratau. Ten truputį, žinot, įvyko nesusipratimas dėl mėsos. Vienas toks iš vykdojimo komiteto buvo jautienos susisakę savo jubiliejų. Aš, žinokit, tiek darbų visiškai pamiršau ir pardaviau. Koks kilo tada skandalas? Va tada teko pasiliosuoti. Na, tikrai įdomi istorija. Bet žinot, ir knyginė buvo deficitas. Va, drąsiųjų kelių serijos dalį tiražo laikydavom po stalu. O kai gaudavom Dichavičiaus fotoalbumą Žiedai tarp žiedų, tai čia būdavo geriau už bet kokią premiją. Na, tikrai labai smagu klausytis jūsų istorijų. Na, bet aš jau... Dėdėt, sėst. Nepagalvokite, kad tik prekyboje dirbantys žmonės gerai gyvena iš deficito.
Mano draugytė Olinka buvo sandėlininkė ūkinių prekių. Sakysite, vat kas čia tokio, ne? Bet plėvelės šiltnamių deficitas buvo toks, kad draugės šeima, žinokit, moskvyčių nusipirko. Tai kad nebijokite jūs šito deficito, drąsiai. Ačiū už patarimus, bet biudžeto deficitas yra ne tas pats kaip šiltnamio plėvelė. Dichavičiaus albumas ar... Kiek bananų? Deficitas yra deficitas. Bet žinot, deficitas žmonės priverčia, sėskit, prašom, patogiai, priverčia, žinot, gyventi įdomiau, kūrybiškiau, aš sakyčiau. Žinot, kas trukdo, pasakysiu, aš jums tiesiai išvesi, mokesčiai. Jau deficitą lietuviai moka įveikti, kaip turi būti. Na, žiūrėkite į mane žiūrėkite, prašau, nesiblaškykite. O ką va su mokesčiais mums vat, daryti, bet mums visgi tautai yra sunkiau. Tai jūs į tą deficitą žiūrėkite drąsiai, taip? Tik tai prašau mokesčius mažinkite. Matote, bet biudžeto deficitas yra tada, kai išlaidos viršyje pajamas. Aš suprantu, panelio Čmilytė, ponė Nilsen, išlaidos visada viršyje pajamas. Nu, pažiūrėkite jūs į pensininkus. Atrodo, kokios ten pajamos iš tos bazinės pensijos. Bet sukčių, žiūrėkit, arba anūkui atiduoda tūkstančius. O kartais, žinokit, ir tam, ir tam. Bet palaukit, deficitas juk reiškia skolą. Na, skola yra tada, gerbiama Seimo pirmininkė, kada žmogus skolinasi. O juk, kai skolinasi valstybė, žinokit, tai yra ne skola. Tai yra viešieji finansai. O viešieji finansai, nu, kaip čia jums taip populiariau pavyzdžių, kaip viešas tualetas. O, tiksliai pasakiau. No, niekas nesitiki, kad ten viskas bus švaru. Niekada apie biudžetą negalvojau būtent tokiu kampu. O, tai ir nereikia kampu. Visada, žinokite, reikia suapvalinti. Na, ašgi prekybininkė šitiek metų prekyboj pradirbus. Ho, ho, ho. Na, suprantat, už tą deficitas yra, žinokite, yra labai geras dalykas. Jis suteikia galimybių. Galimybė suteikia kūrybiškumo. Kūrybiškumas verčia, žinot, tobulėti. O tobulėjimas visada veda prie gerovės. Prisimėjau, klausykite, o aš jau papasakau apie savo draugę, bendradarbė, aha, kuri rūkytų ungurių gavo deficito laikais. Labai tikrai norėčiau paklausyti, žiauriai įdomu, bet žinokit, laiko deficitas. Turiu eit. Ne į tą pusę pabėgo, darbas taigi čia. Aš sakyčiau visgi, kad valstybė turėtų valdyti tie, kurie iš tikrųjų buvo susidūrę su deficitu. Kokius mes tada biudžetus pasidarydavom. Nu, matot, šita karta, kuri mato tik tai skaičius. Aha, o juk deficite kas yra svarbiausia? Ne žmonės, o pažintis. Ledų, reikia ledų.